Sveiki. Malonu matyti susirinkusius. Tuo pačiu pasistengsiu pasidalinti įžvalgomis ir savais pastebėjimais. Tai, ko mes negirdime ne pas vieną vertintuvę, ne viename banke, ne vienam statytojam, kas nutinka ir kas būna, kiek uždirba nuomininkai. Nuomotojai. Nuomotojai būna yra vieni patyrę investuotojai, kurie išnuomoja savo turtą ir uždirba tikrai daug iš nuomos. Bet tu yra mažuma. Pagrindiniai nuomininkai mus neišmokino, o nuomotojai nesuprato, kiek galima uždirbti, o kad uždirbti nesuprantant nuomos rinkos, mes patirime didžiausius nuostolius. Nuoma siekia 3-4% ir tai yra nedidelis pelnas. Mes visi mokame matyti kitus, bet daugiausiai sukurti mūsų projektai tampa utopiniais, nepasiekiamais. Nedidelis būtų namas, investuota dideli pinigai, investuojami, bet tokiame name būto savikaina yra didelė, nuomos kaštai nėra tokie dideli ir savikaina būna maža. Kartais net siekia prie nulių. Mes visi kalbame apie didelius pliusus, ką mes galime pasiekti, kiek pasieksime, bet pamirštame tas problemas, tas galimybės. Nemokame pasiskaičiuoti, kiek iš tikrųjų galima išdirbti iš nuomos ir kur išdirbti iš nuomos. Daug būtų yra tinkami gyventi ir labai patrauklios vietos. Bet didžioji dauguma tų būtų nėra patrauklus nuomai. Ramus rajonas, tai leiskim paimkim ir Justiniškės, būtų kainos gana didelės, vertintojai vertina gerai, bankas taip pat, bet nuomos atžvilgiu, tai nėra patrauklus rajonas. Ne tik šitas, yra daug tokių. Mes nematome vietovės. Klestinčių laikotarpių mes daug sugebame parduoti, daug išnuomoti. Bet ne visada klesti yra dar ir sunkmetis. Per sunkmetį galima išnuomoti tik gerai parinktas vietas ir su vidutinė graža. Tai yra nedideliais procentais. Tuo tarpu per sunkmetį išnuomoti būtą, kuris randasi nepatrauklioje vietoje, patraukli tik tai vystytojui, pardavėjui ir pirkėjui, kuris gyvena. Tuos būtus išnuomoti būna sunku. Kada būna būtai nepatrauklus nuomai? Nuomininkas žiūri pagrindinius kriterijus, kuo arčiau darbo, kuo patogesnis susiekimas arba kuo arčiau centro. Kiti rajonai silpsta. Gyventi juose gera, nuomoti ne. Kodėl daugiausiai tos svajonės netitinka realybės? Mes žiūrime tik paprasta, kaip parduoti, bet niekada nežiūrime, ne vienas bankas nežiūri, ne vienas vertintojas nežiūri, kaip toj vietoj bus išnuomojami būtai. Nepažįstu ne vieno kriterijų. Čia yra vienas iš prestižinių rajonų,
Kaune, Santakoje. Tai nepavykęs projektas nei nuomininkams, nei nuomotojams, nei investuotojams. Visi patyrė nuostolius. Per brangus projektas, per maža gaudama nuoma iš būto. Nors ir gražu, gera, bet žiūrint investuotojo poziciją, gražos nėra. Kodėl būna daugiausiai nepamatuoti mūsų lūkesčiai? Todėl, kad mes daugiausiai žiūrime tik tais į nuomos kainą. Bet nepažiūrime, kiek vertas yra tas butas. O daugiausiai butai būna vertingesni, brangesni, negu mes gauname iš nuomos. Tai liečia daug senus butus, nerenovuotus butus. Daug kas pyksta, kai aš sakau, kad seną butą nuomoti neapsimoka. Man suteikia pavyzdžius didelius. Sako, o, už butą graž gavau 10% pajamingumą. Sutinku, gavai. Kiek laiko stovėjo jisai neišnuomotas? Aš klausiu. Nu, 3-4 mėnesius. Kiek papildomų pinigų reikia įdėti į būtą kas metai? Kai sudedi visas nežinomuosius, plus dadedi dar būsimą būto renovaciją, būto atsiperkamumas krenta. Kita didžiausia bėda. Mes neturime normalių konsultantų, kas konsultuotų nuomos rinką. Kad būtų pateikiama rajonai, kuriuose verta nuomoti, kuriuose ne. Imame mes paprastai senamiestis, Žvėrynas ar kitas rajonas ir dedame bendrą prizmę. Būto kaina ten kainuoja tiek. Pardavimui atitinka, nuomai ne. Dar blogiausia yra, kai mes pasirenkame unikalius ir neįprastus butus nuomai. Unikalias vietas, gražias. Kai paimkime ir Nidą, Palangą, ar kažkur tai mažesnį kurortą. Perkame nuomai. Bet nuomos laikotarpis yra trumpas. Ir per tą trumpą laikotarpį reikia uždirbti visus metų pinigus. Paskaičiuojame nuomos gražą. Yra maža. Vystytojai kalba kitaip. Ir aš taip pat kalbu, kai noriu parduoti. Aš kalbu tik tą momentą, kada jis yra naudingas. Bet mes pamirštame, kad unikalūs būtai, unikalūs pastatai, unikalios vietovės, tai yra iššūkis mano norui, mano sprendiniams, kad aš iš ten uždirbsiu daug. Gal aš statydamas unikalų pastatą negalvojau, kiek iš jo uždirbsiu. Aš norėjau būti išskirtinis. Bet išskirtinį objektą išnuomoti pirmą būna labai sunku, o antrą išnuomoti ir gauti gerą gražą. Beveik galimybių nelieka. Mes nematome skirtumo tarp egzistuojančios nuomos kainos ir realios namo vertės. Sudėti dideli pinigai
grąža maža. Kita, ką mes nežiūrime, mes nuomojame, bet netkreipiame dėmesio. Mums reikės tą būtą ar namą visą, kurį nuomojame, parduoti. Pasikeis rinkas. Per kiek laiko mes sugebėsime jį parduoti ir per kiek laiko mes sugebame jį išnuomoti. Pagrindinis kriterijus visiems nuomotojams ir investuotojams į nuomų rinką. Kitas yra labai blogas sprendinys. Ginčiai ir sprendiniai ne mūsų, o kaimynų. Jeigu mes perkame namą, kuriame pilna ginčių, jis būna prašytas pilnumoje internete. A šiandieną nuomininkai, pagrindiniai jaunimas, jie visada susipažįsta su rinka ir su nuomotoju. Pasidaro sunku ir išnuomoti tokį objektą, tokį butą. Gal pagarsėjusi tik tai laiptinė, tavo butas ramus, bet kai kalba žmonės blogai, išnuomoti taip pat pasidaro sunku. Bet ne visada blogas yra projektas. Nedidelis 12 butų namas, sunešęs neblogą gražą investuotojui, kuris pardavė. Bet nuomininkui ir nuomotojui netapo labai patrauklus. Nuomotojai buvo investuotojai, kurie investavo į butus ir nori gauti geros gražos. Kadangi butai buvo parduoti brangiai, bet studentų rajonas nėra ta vieta, kur verta pirkti brangius butus nuomai. Tai yra ekonominės klasės rajonai. Mes neįvertiname rizikos veiksnių ir investuojame daugiausiai ten, kur mažai išmanome. Investuodami daugiausiai mes galvojame tik tais apie būsimą pelną. Bet parinkę objektą, būtą, nuomai, prabangų, mes susidarime su nuomininku. O nuomininkai būna taip pat reiklus. Jie reikalauja, spaudžia investuoti į būtą papildomus pinigus. Tai yra, jam nepatinka baldai, jam reikia paveikslų, jam reikia susisiekimo, jam reikia parkingom, vienai dviem mašinom. Tai kiekvienas įskaičiuoja ir priverčia nuomotoje dar skirti papildomų lėšų. Todėl kartais reikia pakeisti požiūrį į būtą ir nešvaistyti tiek daug pinigų savo užgaidomis, nuomotojo užgaidom, nuomininko užgaidom. Kad nebūtų per didelė išaldyta dalis pinigų ir kad nuomos grąža būtų jums patraukli ir visada būtų malonu prisiminti, koks gerą investiciją turėjau aš. Ir labiausiai reikia negalvoti ir nežiūrėti, ką kalba žmonės. Reikia visur
ir visada mąstyti, skaičiuoti. Ir patirti iš to didelį malonumą ir taip pat didelį pelną. Čia yra vienas iš objektų. Vienas buvo dalininkas ir aš jau kažkada. Mes sukūrėme 12 butų nedidelių namą iš boilerinės. Tai yra vertinga investicija buvo man, kaip investuotojui, kol nuomotojas buvau, bet šiai dienai vienas savininkas, jis, šitos nuomotojas, negauna tokių pasiektų lūkesčių, kokius mes turėjome. Ačiū uždėmesi.